Jeigu ne kolektyvinis muzikavimas, aš tikrai nebūčiau muzikoje. Tai visada tas kolektyviškumas, jisai mus tiesiog sujungia, suburia ir inspiruoja mus, sakykime, galbūt eiti tuo keliu. Panevėžio muzikinio teatro kolektyvai, tai yra ir teatro orkestras, ir styginių kvartetas, ir orkestras Garsas. Visi trys profesionalūs kolektyvai turės koncertus ir muzikuos kartu su jaunaisiais talentais. Tai turbūt suteikia vėlgi kiekvienam lyg ir instrumentui arba kiekvienam atlikėjui vis skirtingą, sakykime, naudą ir reikšmę, kaip jis tiesiog gali išsireikšti galbūt kiekvienam kolektyve. Ar tai kaip solistas, o galbūt kaip tiesiog orkestro muzikantas. Šiandien, tarp kitko, buvo labai geras klausimas. Jūs dirigentas, sako? Vaikas, sakau, taip. Ai, tai aš, sako, prie jūsų stovėsiu. Sakau, malonu. Tai, ta prasme, tai yra labai žaisminga ir manau, kad mes tikrai turėsime puikų laiką kartu. Bus 3 koncertai su Panevėžio muzikinio teatro kolektyvais. Taip pat bus koncertai su Panevėžio muzikos mokykla, su menų gimnazija, taipogi, kurie rengs savo koncertus, tai tikrai ganėtinai platus spektras. Viską vainikuos būtent jungtinis orkestras. Turime beprotiškai talentingų vaikų. Tai tiesiog norisi pirmiausia vien dėl jų stengtis ateiti, palaikyti, pasiklausyti gražios muzikos ir tiesiog mėgautis šiuo festivaliu.